Sveiki. Kaip ir minėjau, šiandien sekmadienis, vis dėlto nusprendžiau daryti apžvalgą. Tik ką grįžau iš tokio įdomaus renginio, kur buvau labai stipriai nustebintas ir pamalonintas. Tikrai nesitikėjau tokio apdovanojimo. Aišku, šiandien mes turim 571 dieną pirmiausiai, 19 valandų 40 minučių, rugsėjo 17 diena. Trumpai apžvelgsiu fronto, situaciją fronte. Pirmiausiai aptarsiu, papasakosiu, kas per renginys. Toliau situacija fronte ir savaitės apžvalga. Kas įvyko Ukrainoje ir galbūt kas slepiasi už kai kurių tarptautinių susitarimų. Taip, pirmiausiai noriu padėkoti visiems, kas prisijungia prie kanalo. Matau, yra prisijungusių naujai. Toliau taip pat labai dėkoju tie, kas spaudžia like, ypač tie, kur komentuoja, tai be jų aš negaliu gyventi, man ypač patinka visi komentarai. Matot, nieko netrinu, nieko neblokuoja, tiesiog leidžiu lietis komentarams laisvai. Tai parodo jūsų dėmesį, kas yra aktualu, kas yra gandona šis, kaip sakau, ar gandona šis, kaip mes pavadinsim, gandona šis, nežinau net kaip teisingai ištart. Darykit, ką jūs norite. Jūs turite savo nuomonę, aš turiu savo nuomonę. Ir tai negaišiu laiko komentuodamas. Toliau klausimus vėl perkeliu sekančią dieną, juos sudėjau, bet kadangi bijau, kad aš netilpsiu į tą 30 minučių, tai pasistengsiu rydienai gal kaip nors susikaupti ir tai padaryti, atsakyti jūsų klausimus. Ten yra keletas tokių įdomių klausimų, į kuriuos vertėtų atsakyti ir galbūt padiskutuoti apie tai. Taip, toliau noriu padėkoti Contribi gerbėjams, kurie pamalonino savo paramą, buvau nustebęs, jau galvojau, kad tikrai niekam neįdomu, yra tik seni remėjai, kurie kas mėnesį paremė projektą, bet žiūriu, atsirado ir naujų remėjų, taip, dėkui, jūsų dėka mes judam į priekį ir manau, kad šitą karą mes informacinį bent jau lauką laimėsim jūsų pagalbą. Taip, pradėkime nuo to, kad, kaip ir sakiau, buvau renginį, buvau nustebintas, teko prisiminti pirmasias dienas, aišku, aš nuo 14 metų fronto linijai, su frontu dirbu, Širokino operacijoje tekė dalyvauti, kodėl, sakau, yra niuansų, kodėl nesu ginklo, pasirinkau kitą kovą, tai yra užnugario kova, labiau per užnugarį žais, kur manau, kad mano pagalba yra vertingesnė, negu stovėti priekinėje linijoje su automato. Tai čia turim kiekvieną savo nuomonę. Kas kaip moka, taip tas šoka. Tai čia ir kare. Aš moku organizuoti, aš organizuoju. Tu moki šaudyti, tu šaudai. Tai aš mokėjau, supratau, kaip padaryti evakuacijas, aš realiai 24 dieną, 22 metų, tiksliau vasario 24 dieną, apie 6 vakarą išvažiavau į Ukrainą. Tas, kas mane žino, žino puikiai, kaip aš išvažiavau, tai ką aš ten dariau, tai dariau evakuacijas, pradėjau daryti evakuacijas, jau 5 dieną judėjau link Charkovo. Kai tuo metu visi bandė vežti žmonės nuo sienas, tai irgi gerai, atlaisino sieną, atlaisino susikaupimo taškus, o mes tiesiog bandėm išvežti pirmąją neįgaliųjų vaikų grupę su neįgaliųjų, tai ta prasme regos su regos negalė, tai vat juos ir išvežėm pirmuosius. Paskui jau gavosi rutina, kuri tiesiog įtraukė mane pusį metų į evakuacijos darymą. Apie tai manau, kad tikrai padarysiu atskirą laidą, rytoj gal laisvesnė diena bus pirmadienis, pasistengsiu padaryti Contribi pirmiausiai platformai, papasakot tai, kaip darėm. O toliau su laiku įdėsiu ir į atvirą YouTube kanalą. Kaip ir sakiau, pirmiausiai Contribi remėjai pamato, toliau pamatys jau plačioji visuomenė. Tai va, mane nustebino, gavau ordiną. Taip, netgi registruotas ordinas, turi savo numerį. Kai matot, numeris yra įrašytas. Tai yra valstybinis apdovanojimas. Tikrai nieko nedariau dėl to, kad gauti tokį apdovanojimą. Tai yra pagarba žmonėm, kurie patikė tam ordinui, kad aš jį gaučiau. Ne vienas gavau, gavo komandą, dalis komandos iš tikro, užsieniečių komandą. Tai yra du žmonės iš Lietuvos, vienas dabartinė Seimo narė, Rasa Petrauskinė, nepaslaptis, padėjo organizuoti būtent evakuacijas, atidarė koridorių, žaliuosius kelius mes turėjom, mūsų konvojus judėjo be eilių. Kai tada praleisdavo žmonės tikrai kelias dienas, 60 valandų, man atrodo, buvo ilgiausias laikas, kurį praleido prie sienos. Toliau Gintarė, Narkevičiūtė, Jurgelionė, bei mūsų garsusis Omanas,
ant kurio visi širsta, kad iš blogis, sorry, kaip sakau, tikrai daug padarė, kad ta operacija įvyktų ir jisai nenusisuko iki paskutinio momento, iki paskutinės operacijos, kurią atlikom turbūt evakuaciją iš Melitopolio, jau tik tai naudojant mūsų kanalus, informacinis kanalas, per kur kaip ką judėti. Tai vat, realiai visiems dėkingas, aišku, visi keturi mes gavom šitos ordinus. Kaip sakau, tikrai pamalonino, buvau nustebintas, paprašė atvažiuot, atvažiavau, sako, sveikinam, tikrai dėkingas. Tai va, tokia situacija yra. Dabar, kalbant trumpai apie frontą, žemėlapio dar neatsidariau, reikia atsidaryti žemėlapį. Pradėsiu nuo, kaip visada, nuo Kupiansko. Kaip tik, va, žemėlapis atsidarytas, įsididinam, tikėkime, kad šiandien nepastriks kompiuteris. Apple'as, kaip sakė, čia superinis kompiuteris, tai kol kas, nu, turiu pastrigimų ne kartą, pavedęs yra, bet turbūt dėl to, kad aš jo neperkraudinėjau, čia yra mano bėda. Žioplys, kaip sakoma, nieko nepadarysi. Tai, taip, Kupianskas, sakykime, būtent Kupiansko liniją aš turiu menį, Sinkivka, tai yra Mojutevka, grubiai tariant, kažkodėl nenori pažymėti. Tai va, Masiutevka, Liman Pieršai, toliau judam čianai, kažkur iki Pieršo Travnijoje. Tai va, šitoj linijoj rašistai kol kas puolimo intensyvumas link Petropavlivka. Toliau bus Kupiansk Muzlavoj, Kupiansk, va šitam kvadratė yra sumažėjęs. Reiškia, jie kol kas bando prasimušti į šitą pusę, bet jis yra, realiai šitas aktyvumas yra stabilizuotas. Nėra tos iniciatyvos arba to intensyvumo, kuris buvo prieš, nu, kokią savaitę, paskutinį toks intensyvus prieš savaitę arba dvi. Tai, sakykime, šita linija yra nepakytusi, kai čia visi sakė, kad čia bus wow, kažkas super duper, bet kol kas neįvyko. Aišku, nereikia džiaugtis, čia rašistai kaupia pajėgumus ir vis dėlto manau, kad bandys dar kartą aktyvuoti savo pajėgumus ir išnaudoti geležinį kumštį tam, kad pralaužti Sinkivką ir išeiti ant Kupiansko-Zlivoj. Tikrai jiems šita linija, būtent kryptis, yra labai svarbi parodyti liaudžiai, kad jie kažkokius pasiekimus turi. Nes šiai dienai jie tik traukiasi. Nesvarbu, kad po gyvenvietę, po 100 metrų, po 200, bet jie traukiasi. Čia yra aktualu. Reiškia, neturi iniciatyvos. Antras dalykas, traukiasi nuo žymiai mažesnio priešo. Nes kažkur pasirodė informacija, kad rašistų gynyboje pozicijoje yra apie 420 tūkstančių. Tai reiškia 420 karių ant vieno kilometro. Tai va, įsivaizduokit, praktiškai rusiškas batalionas vieną kilometrą dengia fronto linijos. Tai yra daug. Nu, nėra daug. Gynyboje būtų idealus variantas, bet puolimui tai tikrai yra mažoka. Nu, vat, žiūrėsim, kuo tai viskas baigsis. Toliau mes turime būtent Novojegorivką. Čianai tikrai vyksta mūšiai, bet vėlgi situacija buvo stabilizuota, matomai, kad susitelkimo rajonas Novo Vodenyje buvo sustabdytas, tiksliau apšaudytas ir sunaikintas, gan nemažas susitelkimo rajonas, ten technikos daug buvo ir gyvosios jėgos. Tai matomai šitas dalykas šiek tiek stabilizavo poziciją ir čia priešas kol kas, sakykime, kaip ir visoji linijoje daro, tik tai tai, ką pasako. Pasakė FAS, eiti pulimą, daro pulimą. Nepasakė, laukiam. Tai nėra to intensyvumo, kaip ir sakau, kas buvo. Dabar kol kas jie taip pat persigrupuoja ir ruošia naujus pulimo planus, aš galbūt taip pasakyčiau. Taip pat visa situacija stabilizavosi ir Serebriansko Lesničisvo Kriminoje, nes kadangi iš Kriminos yra išvestas ne vienas dalinys būtent jeigu Torskė, vat šitoj va vietoj, Krimina čianai, vat kur dvi galvos, tai čia yra 488 moto šaulių pulkas ir 144 divizija moto šaulių. Tai šitoj vietoj yra susilpnintos pajėgos, būtent
mes turime šitą vat rajoną, grubiai tariant, ir polimo kryptį turim link Limano, Dibrovo, vat šitoj va vietoje, Jampil, Liman, Dibrovo. Tai šitoj vietoje dėl to, kad bandė stabdyti ukrainiečių prasilaužimą pietuose, Orechovos kryptyje, taip pas Staro Mlinovkos, Staro Majorsko kryptyje, į ten permetė savo pajėgumus ir čia susilpino. Reiškia, puolimas susilpnėjo. Tai reiškia, neturi pajėgumų, kad vystyti intensyvų puolimą. Laukia pastiprinimo. Taip, toliau Bilohirovka situacija ta pati, nepakytusi. Turbūt svarbesnė situacija yra, kaip ir minėjau, dabar atsidaro įdomi kryptis, sekundė, Veselė, Rozdolivka. Būtent ties Veselė šitam Rozdolivka, Jakovlivka, sakyčiau, va tai va kryptis. Ukrainiečių dabar darosi va šita kryptis, jie link Jakovlivkos ir bando jie daryti čia pleištą, praplėsti pleištą, iš kurio vėl darys plasdarą. Kaip ir minėjau, kai matot, tuo būdu galės apeiti Soledarą ir išeiti ant šito kelio arba sankryžos M303, jeigu aš neklystu, kelias, arba Debalcevo Slovensk kelio. Po Pasną, sakykime, kelio. Vat klausimas, į kurį išeidinės, bet tikslas yra atkirsti Krasną garą, tokį padaryt apsupimą. Aš manau, kad ukrainiečiai stengiasi dar vieną padaryt apsupimą, ką padarė būtent su Andrijivka. Andrijivka jo apsupo ir priešas buvo sunaikintas. Tai situacija čia tokia, kad vyksta mūšiai link šitos krypties. Kol kas iniciatyva yra ukrainiečių, čia vyksta artilerinis duelis. Ir puikiai ukrainiečiai talžo priešo pozicijas ir priešo gyvoje jėgą. Sakim, čia pagrindinė yra gyvoje jėga. Toliau mes turime kovas būtent Klišievkoje. Aišku, jau nuotraukos pradėjo eiti iš Klišievkos kažkur centro ir pakraščių ten, būtent, kad čia ukrainiečiai valdo, ten yra pilkoji zona, kol kas tai yra laiko klausimas, aišku, tas laiko klausimas, kol gali būti diena, gali būti valandas, gali savaitė arba dvi užtrukti. Bet Klišievka bus išlaisvinta ir tokiu būdu praktiškai bus jau pasirengta toliau judėti link nuo Klišievkos Andrijivka jau yra išlaisvinta, toliau Kurdiumovka, Ozerinka, Gorlivka. Tai būtų, sakyčiau, būtų šita kryptimi. Judama tam, kad eiti per aukštumas ir išeiti į kitą pusę Bachmutkos ir greičiausiai, kur tolimesnė kryptis bus sunku pasakyti. Ar bandys į Svitlodarską judėti tiesiuoju smūgiu, atkirsti šitoje vietoje, ar eiti lygiai greičiai šalia Bachmutko supelio kituoju krantu per aukštumas link Bachmuto. Čia kol kas šitos situacijos negaliu aiškinti, ką nuspręs generolai, sakykime, ukrainiečių vadovybė. Bet šiai dienai jau vyksta mūšiai Kurdiumovkos gatvėse ir mūšiai link Ozerinkos. Tai reiškia, plasdarmas plečiamas link Gorlivkos. Tai yra aišku. Taip, toliau judam Andrijivka. Tai pagrindiniai mūšiai vyko pramoniniai zonai, čia kur Veselė, čia yra Krasnogorovka. Bandė įeiti į Ustygo gamyklą, čia yra kokso gamykla, kur gaminamas, nu, koksas ne tas, kur uostų žmonės, o metalo pramoniai, tai yra į tą gamyklą, bet kol kas ten į didelių pasiekimų rašistai neturėjo, buvo ataka atremta ir vėl atsitraukė savo pozicijas. Taip pat ukrainiečiai stiprina savo pozicijas Optne kryptyje ir greičiausiai ruošia praėjimą link Spartako arba link aeruostų. Tai vat, sakyčiau, situacija būtų tokia, kad puolimo kryptis, jeigu mes turim Spartakas, aeruostas, Optne. Tai va šitam kvadrate ruošiamas plasdarmas, greičiausiai perėti į puolimą ir tuo būdu užsitikrinti patekimą į Donetską arba prieigas Donetsko kontroliuoti, iš kurių galima būtų toliau judėti greičiausiai link Donetsko apvažiavimo kelio. Žiūrėsim.
Čia situacija kol kas yra vėlgi ukrainiečių, iniciatyvų ukrainiečių rankose ir matysim, ką jo toliau padarys. Kaip ir minėjau, Marinkoje situacija kol kas stabilinai yra be pakeitimo. Jeigu aš neklystu, galim pasižiūrėti. Tikrai netkreipiau dėmesio į Marinką, jeigu manęs paklausėt, aš tik žinau, kad ja, kol kas pakeitimų Marinkoje nėra. Deep State Map'as nieko nerodo, reiškia, nuo informacijos niekur nepabėgau. Toliau, aišku, yra situacija būtent Staro Majorsko kryptyje arba šitam iškišulyje, kaip jie vadina. Tai viena iš krypčių šiai dienai aktyvių yra būtent Novodonetsk, Novomajorsk. Čia ukrainiečiai bando padaryti pleištą ir jau mūšiai, kaip ir sako, vyksta Novomajorsko kryptyje. Kadangi jų tikslas yra būtent išplės plasdarmą šitoje valinėje. Kai išplės plasdarmą šitoje linijoje, reiškia, jie galės toliau pereiti į Surovikino linijos naikinimą, tai yra Kremenčyk. Čia yra gynybinė linija, ne Surovikino, bet čia yra gynybinė linija, Volodinė, Remkivka, Prijutnaja. Prijutnaja skriptyje lygiai taip pat ukrainiečiai bando pereiti į puolimą, čia perimti iniciatyvą, bet rašistai kažkurioj valdo aukštumą ir, sakau, čia yra laiko klausimas, kad kada bus Prijutnaja išvalytas šitas iškišulys ir pajudėta link Remkivkos. Situacija, kai matot, kol kas įdomi, stabili ir nėra didelių pakeitimų. Tai yra proveržio didelio kol kas nematyti. Artimiausioje perspektyvoje, tai yra, manau, 2 savaičių bėgė, mes kažką čia įdomus pamatysim. Kadangi čia rašistai lygiai taip pat permetė didelį pastiprinimą iš Kupiansko krypties, tai patys suprantat, kad didelio proveržio nereikia tikėtis. Dabar reikia susilpninti priešo pajėgumus ir tada galima galvoti apie puolimo operacijas. Toliau turime Rabotino kryptį. Tai čia plasdarmas bandomas išplėsti būtent Verbovoje kryptyje ir judėti va šitaip, kad išplėsti plasdarmą. Toliau, aišku, aktuali kryptis yra linijos ištiesinimas būtent Novoprokopovka, čia be žodžio, čia būtinai jie turi tą kaimą išlaisvinti ir tada galės jau, sakykime, judėti link Takmako. Bet pirmiausia, jie turi dabar ką daro, tai Kaponi yra aktuolus taškas, čia yra toks kaip hubas, čia yra permesta divizija, jeigu neklystu, nerodo. Taip, yra jo, 76 divizijos daliniai yra permesti. Čia yra realiai visa divizija permesta, 76 desanto, jo, desanto divizija ir tokiu būdu sustiprino dešinį, sakykime, ukrainiečių flangą. Aišku, sustiprino savo pajėgumus tam, kad ukrainiečiai negalėtų judėti laisvai į priekį. Ir ukrainiečiai vėlgi naudoja savo išbandytą taktiką, nepuola gyvenvietės, o tiesiog bando padaryti pleištą nuo Rabotinos tarp Kopony ir Novoprokopivkos. Reiškia, va čia įskelti pleištą ir tada plėsti plasdarmą. Tai, sakykime, sudarytų automatiškai sunkumus būtent Kopony pusėje esantiems padaliniams. Tai yra pirmas dalykas, jų tiekimas, logistika suprastėtų. Ir vėlgi, nesterenkasi durtų pavoja, kur gali būti greičiausiai jau iš šitos pusės ukrainiečiai bandytų atkirsti va šitą iškišulį. Čia situacija tokia, kad dabar reikalinga būtent ukrainiečiams padaryti pleištą. O toliau matysim, kur pajudės. Vieną dalyką praleidau, kad nepastebėjau, kad ukrainiečiai šiek tiek turi laimėjimų būtent, galima sakyti, Petihankų kryptyje. Tai yra Kamenskė persikelė per užtvanką. Čia yra už tiltas ir per jį persikelė. Ir ukrainiečiai čia užėmė plasdarmą, kaip matot. Reiškia, po biški daro spaudimą judėjimą link Vasilivkos. Tai yra mažai žingsniukais, bet juda į priekį. Toliau visas judesys yra, įdomus judesys būtent Antonivkos tilto rajone.
Ten ukrainiečiai artilerijos pagalba bando praplėsti plasdarmą. Ir tai greičiausiai, kai matosi, sekasi neblogai, nes rašistai jau skundžiasi, kaip sakau, situacija, kad trūkumas artilerijos. Aišku, pirmas dalykas geras, tai kad ukrainiečių 155 artilerija šaudo toliau negu 152 rašistų. Tai šitoje vietoje ukrainiečiai turi didelį privalumą ir kaip matomai bus padaryta, kad pirmiausiai bus plasdarmas įrengtas Oleški miestelėje, o toliau iš čia vystomas puolimas greičiausiai link Artiomovsko ir antras variantas, ką aš įsivaizduoju, kad Golopristan turėtų daryti plasdarmą, nes čia veikia būtent Vilogrudnoje salose Šamano batalionas, ten vadovavimas jisai yra po gūrų, ten realiai partizaniniai veiksmai vykdomi, bet jie ten išlaiko plasdarmą, bet jis yra nepažymėtas. Jeigu šitoje vietoje jie užima, jie išeina iš karto ant Skadovsko, kai matot, ir atkerta būtent šitą kraštą. Čia, kur gina 439 raketinė artilerinė brigada. Tai šitoje vietoje darosi jau karšta ir aš manau, kad neužilgo pamatysime tą judėjimą. Tikrai didžiulę forsavimą Dniepro operaciją, kurios aš nematęs, turbūt nelabai kas girdėjęs yra po antro pasaulinio karo apie tokias operacijas. Tai va. Šiandien aptarimas toksai trumpas fronte, kas įvyko, kai matė trumpai, aiškiai papasakojau, o dabar reikia atsidarysiu dienos aptarimą, tas ne savaitės, kas įvyko per savaitę, tai yra aktualiausi įvykiai. Pirmas dalykas, aptarsim nuo 9 dienos rugsėjo iki 15 rugsėjo. Tai yra pagrindiniai mūšiai vyko Zaporožės ir Donecko frontuose, skirtingai nei praėjusią savaitę, kai svarbiausi mūšiai vyko palei Rabotino, Novoprokopivkos ir Verbovojos linijos. Bei Tokmako Melitopolio kryptimi. Šią savaitę Donecko kryptimi suintensyvėjo karo veiksmai. 15 dieną Ukrainos pajėgos visiškai išlaisino Andrievkos gyvenvietę, atverdamos kelią Bachmuto ir Soledaro išlaisvinimui. Tai vienintelės gyvenvietės, kurias rusai gavo, tiksliau paėmė per daugelį mėnesių kovų ir didelius gyvosios jėgos nuostolius. Bachmute esančių Rusijos ginkluotojų pajėgų daliniams iškilo didelė grėsmė dėl logistikos tiekimo. Galima spėti, kad kitą savaitę intensyvios kovos tęsis Bachmuto sektorėje. Yra didelė tikimybė, kad rusai visiškai pasitrauks iš Klišievkos apylinkio, o tai suteiks Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms galimybę kontroliuoti Gorlivkos Bachmuto greitkelio atkarpą. Kaip ir minėjau, tai reiškia, galės kontroliuoti logistinį kelią, kuris tai yra gyvybės kelias, keliu tampa rašistinėms pajėgoms. Mūšio intensyvumas Novomajorskoje duoda vilties, kad Ukrainos ginkluotosios pajėgos turi visas galimybes pakartoti Andrievkos sėkmę. Taktika ta pati. Taip pat nemažina intensyvumo Zaporožės kryptimi. Rusijos ginkluotosios pajėgos Novoprokopivkos gyvenvietės rajone įrengė galingą gynybos liniją. Apie ką aš ir kalbėjau, atėjo pastiprinimas ir taip pat įrengta gynybos linija. Priešakiniai Ukrainos ginkluotojų pajėgų padaliniai yra 1 kilometras atstumu nuo šios gyvenvietės ir siekia ją apeiti iš šiaurės rytų. Rusai savo ruoštų siekia kontratakuoti iš šiaurės vakarų krypties Ukrainos ginkluotojų pajėgų pozicijas Rabotino kryptyje. Yra informacijos apie 152 mm kalibro Rusijos artilerijos ginklų perimimą kaip trofėjų. Nu, čia ukrainiečiai puikiai moka prichvatizuoti rusiškus ginklus, gauti paramą, kaip Land Lease rusišką. Novoprokopivkos gynybo vykdo Rusijos ginkluotojų pajėgų 71-asis ir 210-asis motorizuotų šaulių pulkai, o 7-oji ir 76-oji oro puolimo brigada, desanto brigada, taip pat buvo perkeltas kaip pastiprinimas. Čia, ką ir minėjau, iš Kreminos pusės atėjo kaip pastiprinimas. Ukrainos ginkluotosios pajėgos išlaikys puolimo iniciatyvą šioje kryptyje, tačiau puolimas bus vykdomas naudojant klasikinę taktiką, manevruojant priešo pajėgas esančias gynybos, tiksliau atliekant manevrą
vadinama apglėbio. Tai reiškia apėjimas iš abiejų pusių, apglėbti ir priešui palikti vieną galimybę atsitraukti arba būti sunaikinam. Tai, kas įvyko būtent ant Divko, apie ką aš ir komentuoju. O ne kaktomuša veržtis per gerai įrengtą priešo gynybą. Tai, kai darė Bachmutė rašys, tai veržėsi per gynybą ir patyrė didelius nuostolius per savo lavonus. Galima pažymėti, kad desantinio laivo Minsk ir Rusijos povandeninio laivo skirto kalibro raketams paleisti sunaikinimas pirmasis toks atvejis įvykęs rugsėjo 13 dieną, kai Storm Shadow raketos pataikė į taikinius Rusijos Juodosios jūros laivyno bazėje Sevastopolė, Putinui ypač svarbiame mieste. Tai pažymėjo naują karo etapą, kuris parodė, kad Rusijos kariniai taikiniai nėra apsaugoti. Rezonansą sustiprino pakartotinis S-400 Triumph oro gynybos sistemos sunaikinimas, kurio faktas Rusijos žiniasklaidoje visai nebuvo aptariamas. Galima teikti, kad Rusija pagaliau prarado savo puolimo potencialą, o jos gynybos potencialas nuolat mažėja. Šią išvadą patvirtina Kim Jong-uno vizitas į Rusiją, tiksliau Rusijos federaciją, bei tai, kad slapta Šiaurės Korėja tiekia šaudmenis Rusijos federacijai. Taip pat nenuošali liko ir Lukašenkos vizitas į Sočią. Nu, batka žino, kaip prisilyzinti ir iš to turėti naudos. Tai rodo, kad Putino galios centras sparčiai silpnėja ir bando sudaryti situacinį aliansą, kad gautų pagalbą tolimesniam karui. Išvada. Ukrainos ginkluotosios pajėgos demonstruoja tolesnę kontrpuolimo sėkmę, stabiliai silpnindami Rusijos gynybą. Visų pirma, Surovikino linijos pralaužimas Bachmuto kryptyje atrodo vis realesnis. Andrijevkos gyvenvietės išlaisvimas ir visiškai Klišievkos kontrolio ugnies priemonėmis sudaro galimybę perkirsti Bachmuto logistinį kelią naudojamą Rusijos karių aprūpinimui. Tai pavyktų Ukrainos ginkluotosiom pajėgoms perimus greitkelio kontrolę ugnies priemonėmis iš Horlivkos. Tada Rusijos kariuomenė Bachmute liktų atkirsta nuo tiekimo. Dabar susidaro situacija, kai Rusijos federacijos gynybos ministerija turės nuspręsti, kuri kryptis yra vertingesnė – Bachmuto ar Tokmako Melitopolis. Čia yra daug tiesos, nes kai matom, mėto savo pajėgumus iš vienos pusės į kitą ir tai rodo neapsibrėžimą, bando atspėti, kur bus pagrindinė ukrainiečių smūgio kryptis, puolimo kryptis, būtent paskutinį šį mėnesį. Tai aš skaitau spalio mėnesį, mes pamatysim realią, tikslę ir greitą ukrainiečių proveržį. Čia aš tikrai galiu pažadėti, kad tai bus, aišku, galbūt ir apsiriksiu, tai nu, sakau, vidinė nuojauta sako, nes šitą karą ne nuo vasario 24 stebiu, ir stebiu nuo 14 metų, tai tikrai nuojauta yra, kad ukrainiečiai ruošia siurprizą, jie moka tai padaryti. Stebėsim, žiūrėsim. Pažymėta, kad Rusijos žiniasklaidos ir propagandistinių Telegram kanalų tylėjimas apie pakartotinės 400 triumfo oro gynybos sistemos sunaikymą Kryme, panaudojant Storm Shadow raketas prie Rusijos federacijos juodosios jūros laivyną buvo afišuojamas labai neutraliai tipo, tai buvo remontuojami laivai. Nors Sevastopolis labiausiai saugomas miestas okupuotoje Ukrainos teritorijoje. Ukrainos ginkluotosios pajėgos parodė, kad jis nėra nepasiekiamas. Tikrai parodė. Rusijos žiniasklaidos reakcija į Ukrainos ginkluotųjų pajėgų sėkmę Donecko kryptimi ir vis ryškesni Rusijos gynybos žlugimai rodo, kad Rusijos federacijos propagandistai kasdien gauna atnaujintus naratyvus, kaip interpretuoti arba neinterpretuoti Rusijos pralaimėjimą, kai jos laivai atvirai dega Sevastopolio duokose bei naikinime atviroje jūroje. Bei Rusijos kariuomenės pažydžiamumas ir jos galios mitas tampa vis akivaizdesnis vidutiniam rusų žmogui gatvėje. Tai prie ko mes ir einame. Didėja baimė dėl naujos mobilizacijos bangos, kuri tampa beveik neišvengiama, tačiau palaiko didžiojo daugumą gyventojų speco operaciją kaip pasipriešinimą Ukrainai bei vakarams. Rusai nenori taikos, bet jie mieliau kovoja iš virtuvių ir sėdėdami ant sofos priešais televizoriaus ekranus. Priekinėje linijoje rotacijos trūkumas tampa vis aktualesnis Rusijos federacijos ginkluotosioms pajėgoms. Mobilizuoti mėnesius kovoja priekinėje linijoje sunkiai sužeidžiami bei miršta. Ir tai kerta. Ir taip
žemai rusų moraliai. Rusijos kariuomenės veiksmai artimiausiais mėnesiais bus nukreipti ne į puolamąsias operacijas, o labiau į gynybinės, kas nebūdinga Rusijos kariuomenės strategijoms. Ši tendencija bus labai matoma artimiausiais mėnesiais ir sustiprės prasidės šaltam orui. Apie ką ir minėjau, visos tendencijos va tokios yra, kad ilgalaikiai perspektyvoje rusams nenusimato labai linksmi laikai. Aišku, karas išsitems, jau visi tai pripažįsta, kad nesibaigs ir kitais metais, tai gali užtrukti 2 metus, gali būti 5, o kai kas ir sako 10 metų. Žiūrėsim, taip, ukrainiečių pajėgos patiria didelius nuostolius puolimo metu, tai niekas neneigia, apie skaičius niekas nekalba ir niekur nėra oficialiai afišuojami. Vien tik dėl to, kad priešas negalėtų susidaryti realios situacijos Ukrainos kariuomenėje. Bet vienas žinau dalyką, kad kol kas dar tik tai pusė rezervo yra panaudota. Pusė rezervo laukia savo užduoties. Tos komandos FAS, kaip aš sakau, eiti į puolimą. Tai žiūrėsim, kuo visai tai baigsis, turim grubiai iki lapkričio pirmos turėtų išryškėti realus vaizdas. Bus įdomu stebėti šitą situaciją. Tai va, dėkui, kad stebite mano kanalą, kad prenumeruojate šitą kanalą, kad spaudžiat like, jeigu patiko. Matau, kad patinka daugam, nes prieštaraujančių tikrai yra labai nedaug, ten keli procentai. Taip pat, dėkui, kas dar kartą prisideda prie Contribee. Jeigu nusprendėt prisidėti, visuomet rasit nuorodą apačioje video. Ir iki rytdienos.